Ну, ее при... Стимо, эссе? Вообще, мрошу инста. Манка ред, это гейм. Ман стресса не кажа, как манк попа прошу. Венас, ва венас. Йо, Самира, Стимо медия, эйсим венас прош вена. Ну, посрашишь? Посрашишь, ты палаку шипа Мира пожимеса. Laikykis. Palauk, Mira, aš tai žymė, kad aš laikykis. Mira, laikykis. Ir dar Stimo medija. Nu, važiuom. Aš bijau. Mira, tu pasiimk peilį, o man bazuką. Šitą tą. VSD. VSD valdyti. Šitą, ne? O prie tūpt kaip? Su CTRL. B**t kaip toli. O šuolis? Spaces. Ok. Nu viskas pelyta dabar. Ja, ja, gerai. Va, važiuom. Suprato, kad, na, kad reikia jiems įpeilį. Dar čia yra gan, va čia gan. Nereikia man. Nu, ne. Aš iš dolerį iš mūnų. Kur tas? Va, pažiūrėjau. Užgim, koks mane. Nu, ko? Va. Va. Va, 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 va. A, a. Pavariau? Už followers dar turi spėti padėkoti. Ačiū, followeri. Man, tai tu turi kalbėti, kaip aš prieš tai kalbėjau. Ne, ne. Iš pirmo kartą, kai šunį. Oi, ne! Eik iš čia, eik iš čia! Nes aš keičiau, kad šitą apačią. Myra, negalima tau su pystiku. Dar negalima. Myra, aš nemoku valdyti čia nieko. Pirmyn atgal vaikščiot, aš moku, pamiršau jau, kuris šoliukas yra. Spaces. Nu taip, bet, nu... Man per daug streso, Myra, aš taip... Peilį pakeičiau, man reikia peilio. Kodėl aš pasimėjau peilį? Duok man tą, aš noriu pasimti šitą šūdą. Kaip jį man paimt, kuris mygtukas? Myra, įsisiauti. Bli, kokie darė? Paimsiu E. Nepasiema, E. Va, paėmiau. Nepaėmiau, spyriau tik. Myra, neršaudyk manęs, aš dar keičiu ginklą. Va, dabar tau su kalašu gausi. Kas ten man už kupros? Ai, ten... Ten jis? Total domination. Myra, tau šakės, aš ateinu. Va, šunie. Total domination. Bet kaip gerai aš jį nušaunu, kai jis turi tik peilį. Žodžiu, kas pirmą kartą įsijungė dabar tik ką, tik tai žodžiu su Miras iš Stimo medijos, mes draugai. Čia akauntas yra ne mano, čia yra Manto akauntas, bet jis man davė pažaisti, nes paukojo dolce žmonės, kad aš žaisčiau. O ne, ne. Ir dabar, kadangi aš paskutinį ką žaidžiu 12 metų, o Myra keurą parą žaidžia 100 metų, tai dėl to mes išlyginam jėgas ir jis gali tik tai su peiliu mane paimti, o aš su ganu. Beje, gerai nušovau ką tik. Padenaitins į 5 eurus ir savo apai nušausi priešininką. Jeigu dabar aš nušausi jį, taigi iš pirštį nušauju. Su AVP. O AVP yra? Snipers. A, su snaiperiu. Ne, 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 ne. Myra, taigi matai, kad keičiau. Davai. Pasiėmiu aš į tą ganą.
Gal 5 eurų. Dėl 5 eurų. Blemba, jis jau kažkur čia šniuchino. Padešinama. Nėra jo, čia šiukšlės. O eik tu stau iš čia, ne. Bet pašaus, tai per skūrą kažką. Ne pašaus, ne pašaus. Ten buvo mėsos. Nu, ne mėsos kraujo. Myra, eik iš čia. Myra. Myra. Myra, davai dėl 5 eurų. Dėl 5 eurų. Padaryk lengvatą, eik iš čia, prašau, Myra, eik iš čia. Galvytę tik iš čia. Ką? Myra, eik iš čia! Myra, eik iš čia! Myra, eik iš čia! Myra, eik iš čia! Eik iš čia! Myra, eik iš čia! Eik iš čia, Myra! Man keist reikia. Eik iš čia! Myra! Myra! Myra, nepjauk manęs! Prašau! Mano šuo net atėjo iš kito kambario! Myra! Myra, matai, kad man reikia laiko, kad aš... Eik iš čia, nešoksi su manim! Myra! Myra, eik iš čia! Myra, eik iš čia! Ko 5 eurai? Pažiūrėkit, kiek aš turėjau kovoti. Myra, nori užšok man už kupros, aš matau. Ne, papilu. Ai, aš išskaudu. Jau Myra neaišku kur. Myra jau labai aišku. Negaliu įdėti, kažkokis connection problem. Viskas, ačiū už žaidimą, aš jau būsiu dabar šone. Ačiū, kam patiko ir ačiū, kas neįžeidinė. Ačiū, kad davėt pažaisti.